palaukit. Kodėl jums taip lengvai slysta čia į viršų? Taigi, slidės pačios slysta. Ta prasme. Ta prasme, kad mes dažniausiai viską apsunkinam labai, viską darydami iš jėgos. O paslaptis yra tokia, kad jeigu man pavyks slidę laikyti po savo koją, tada jos slysta pačios. Ir tai yra, kad tiesiog įdarbinu čiurną, didesnį krūvį laiko ant priekinės pėdutės dalies, ir slidė būna tiesiai po mano dubinį, ir vos tik ją padėjau, jis slysta be visiškai, be jokių pastangų. Supratau, o ponas, kur čia galima tokių dalykų daugiau išmokti? Galima. Tiesiog užsuk į mano profilį ir spausti nesančią nuorodą, rasi daugiau informacijos. Dėkui, iki. Pažiūrėkit, kaip puikiai slysta. So. Gerai, kad netyčia sutikau, eisiu mokytis.